Klinikiniai tyrimai tai su žmonėmis atliekami vaistų saugumo ir veiksmingumo tyrimai. Jų metu tyriamas vaistų farmakologinis poveikis, nepageidaujamos reakcijos ir farmakokinetika. Tik remiantis klinikinių tyrimų duomenimis vaistai gali būti užregistruojami ir teikiami į rinką. Iš pradžių trumpa įžanga. Farmakologija tai mokslas, kuris nagrinėja veikliųjų medžiagų ir gyvų organizmų sąveiką. Siauresnė jo dalis, bet svarbiausia jo dalis yra medicininė arba žmogaus farmakologija. Ir taip pat galime atskirti bazinę farmakologiją, kuri nagrinėja vaistų ir jų grupių savybę, ir klinikinę farmakologiją. Tai yra ta farmakologijos dalis, kuri nagrinėjama vėlesniuose kursuose ir jos objektas yra vaistų poveikio ypatingomis klinikinėmis sąlygomis tam tikriems pacientams ypatybės. O čia matome pagrindinės farmakologijos sąvokas, kurias būtina žinoti norint susikalbėti. Apie jas kalbėsime šioje ir vėlesnėse paskaitose. Farmakodinamika yra farmakologijos dalis, kuri nagrinėja vaistų sukeliamus pokyčius organizme, įskaitant veikimo mechanizmą, tai yra ląstelių ir molekulių veiklos pokyčiai ir poveikį, tai organų sistemo ir viso organizmo veiklos pokyčiai. Reiškia, farmakodinamika nagrinėja vaistų poveikį organizme ląstelinėme ir molekulinėme lygyje, to mes nematome, tai vadinasi veikimo mechanizmu, ir toliau poveikį organų, jų sistemų ir organizmo lygyje. tą mes galime pastebėti, išmatuoti ir tą vadiname jau poveikiu. Ir vaistų poveikį galime suskirstyti į farmakologinį arba farmakodinaminį. Toks yra tas, kuris susijęs su veikimo mechanizmu, jį paprasta įsiminti ir prognozuoti. Na ir skiriame kitą poveikį, kuris yra nesusijęs su veikimo mechanizmu, arba gal tiksliau sakyti, kurio negalime paaiškinti veikimo mechanizmu. Farmakokinetika yra farmakologijos dalis, kuri nagrinėja vaistų judėjimą organizme ir jų cheminius pokyčius organizme. Farmakokinetika apima absorbciją, pasiskirstimą, biotransformaciją ar metabolizmą ir eliminaciją. Eliminacija dažniausiai laikoma išskyrimo sinonimu. Konkretesnis išskyrimo terminas yra ekskrecija, jeigu angliškai, bet kai kuriais atvejais farmakokinetika apima ir biotransformaciją. Pavyzdžiui, kai kalbame apie pusinį eliminacijos periodą, tai turime galvoje vaisto kiekio organizme mažėjimą tiek dėl biotransformacijos, tiek dėl išskyrimo. Šiame paveikslėlyje paaiškinamas ryšys tarp farmakokinetikos ir farmakodinamikos procesų. Pavartojus tam tikro vaisto, iš pradžių vyksta absorbcija ir kraujyje susidaro tam tikra koncentracija po to, kai vaistas patenka į vaistų veną, o paskui praeina kepenis. Kepenyse po absorbcijos vykstantis metabolizmas dar vadinamas priešsisteminiu metabolizmu. Čia pat reikia pažymėti, kad jeigu vaistas vartojamas parenteraliai, tai absorbcija nevyksta, nes jis tiesiogiai patenka į kraujotaką. Vėliau vyksta pasiskirstimas, tai grįžtamas arba laikinas procesas, kurio metu vaistas iš kraujo patenka į tarpląstelinį skystį ir ląsteles. Iš pradžių procesas vyksta šiame paveikslėlyje į dešinę, tačiau vėliau
vaisto koncentracija kraujyje dėl eliminacijos mažėja ir tada vaistas sugrįžta iš audinių į kraują vėlgi pagal koncentracijos gradientą. Paskutinis farmakokinetikos procesas yra eliminacija, kuri apima metabolizmą arba biotransformaciją, tai yra biocheminius pokyčius, ir išskyrimą, tai yra vaisto šalinimą per inkstus. Čia reikia pažymėti, kad pats žodis eliminacija turi dvi prasmes. Kartais jis naudojamas kaip čia, tai yra apima metabolizmą ir išskyrimą, tačiau dažnai jisai apima vien išskyrimą. Tiesiog reikia žiūrėti į kontekstą, kad pamatyti, ką tas žodis reiškia. Taigi galiausiai po visų šių procesų turime tam tikrą vaisto koncentraciją veikimo vietoje ir dėl to galiausiai pastebimas tam tikras farmakologinis poveikis ir galiausiai pasireiškia klinikinis atsakas. Jeigu pasižiūrėsime preparato charakteristikų santrauką, tai rasime farmakologinės savybės 5 skyriuje ir klinikinės savybės 4 skyriuje. Klinikinis atsakas gali būti ir būna palankus ir nepalankus. Tai šitas žodis effectiveness reiškia praktinį veiksmingumą, tai yra veiksmingumą klinikinės praktikos sąlygomis, o žodis toxicity reiškia nepageidaujamą poveikį. Atrodytų labai paprasta, kas yra vaistas, atsakyti, tačiau pabandykime. Ir turbūt daugelis turėsime problemų. Dėl to štai vaisto sąvoka, kuri yra harmonizuota visose ES valstybėse ir įrašyta į Lietuvos Respublikos farmacijos įstatymą. Taigi, vaistinis preparatas arba vaistas, angliškai medicinal product arba medicine, yra vaistinė medžiaga arba jų derinys, pagaminti ir teikiami vartoti, nes atitinka vieną iš čia išvardintų savybių. Taigi, pasižymi savybėmis, dėl kurių tinka žmogaus ligoms gydyti arba jų profilaktikai, arba dėl farmakologinio, imuninio ar metabolinio poveikio gali būti vartojama siekiant atkurti, koreguoti ar modifikuoti žmogaus organizmo fiziologinės funkcijas arba diagnozuoti žmogaus ligas. Jeigu pasižiūrėsime į vaistų terapinės indikacijas preparato charakteristikų santraukoje, tai visada rasime, kurį kriterijų iš tų 6 kiekvienas konkretus vaistas atitinka. Suprantama, kad dažniausiai vaistai vartojami žmogaus ligoms gydyti, kartais jų profilaktikai, šitai vaistų grupiai priklauso ir vakcinos, dauguma vakcinų. Na, ir žymiai rečiau vaistai atitinka tik tai vieną iš kurių nors žemiau išvardintų kriterijų. Na, pavyzdžiui, hormoniniai kontraceptikai vartojami siekiant išvengti nepageidaujamo pastojimo, tai yra žmogaus organizmo funkcijų modifikavimas. Toliau farmacinės formos. Jeigu prisimename dar ankstesnę skaidrę, tai ten kalbėjome, kad vaistai pagaminti ir teikiami vartoti. Pagaminti ir teikiami vartoti, jie yra farmacinėmis formomis. Farmacinės formos tai priemonėmis, kuriomis veiklioji medžiaga pateikiama į organizmą, pavyzdžiui, tai yra tabletės, kapsulės, tirpalai. Farmacinės formos įtakoja farmakokinetiką, ypač absorbcijos greitį ir absorbuojamą kiekį.
Štai yra tie farmakokinetikos rodikliai, kuriuos labiausiai įtakoja farmacinės formos. Tai yra AUC, Area Under the Curve, plotas po koncentracijos priklausomai nuo laiko kreivė, maksimali koncentracija, maximal concentration Cmax ir maksimalios koncentracijos susidarimo laikas Tmax, time to reach maximal concentration. Farmacinės formos neturi tiesioginės įtakos farmakodinamikai. Iš tikrųjų, molekulė kokia yra, tokia yra. Ar mes ją įdėsime į kapsulę, ar tabletę, ar tirpalą, nuo to molekulė nepasikeis ir poveikis nepasikeis kokybiškai. Kiekybiškai jis gali skirtis, tai yra pasidaryti stipresnis ar silpnesnis, kadangi farmacinė forma įtakoja jau minėtus farmakokinetikos rodiklius. O čia trumpas paaiškinimas praeitoje skaidrėje minėtiems farmakokinetikos terminams. AUC, kaip sakiau, yra plotas po koncentracijos plazmoje priklausomai nuo laiko kreivė. Štai ta kreivė. Ir plotas po kreivė yra tiesiog plotas po kreivė. Nieko čia ypatingo. Toliau. Maksimali koncentracija yra štai čia. Tai yra tiesiog didžiausia koncentracija. Ir jos susidarimo laikas taip pat čia, tik tai laikas yra X ašyje, koncentracija Y ašyje. Ir taip pat čia galime rasti pusinį periodą. Pusinis periodas yra laikas, per kurį koncentracija plazmoje sumažėja pusiau. Atkreipiu dėmesį, koncentracija plazmoje, o ne vaisto kiekis organizme. Mes neturime kaip suskaičiuoti vaisto kiekio organizme, arba tam reikia naudoti ypatingai sudėtingus metodus. Mes matuojame koncentraciją plazmoje. Taigi, buvo maksimali koncentracija, sumažėja pusiau, turime pusinį periodą. Ir toliau matome, kad tas mažėjimas turi kelias fazes. Reiškia, pusinis periodas iš pradžių, pradinis, gali būti skirtingas negu galutinis, arba jie gali būti net 3 tie pusiniai periodai, dėl to paprastai skiriamas pusinis periodas pasiskirstimo fazėje ir pusinis periodas eliminacijos fazėje, smulkiau apie tai farmakokinetikos paskaitoje. Farmacinės formos turi būti įvardijamos naudojant standartinius terminus. Tai yra būtina norint susikalbėti, kad tas pats dalykas nebūtų vadinamas skirtingai. Taigi standartinius terminus rengia ir tvirtina Europos vaistų kokybės direktoratas, European Directorate for Quality of Medicines, kuris yra įsikūręs Prancūzijoje, Strasbūre. Taip pat jis tvirtina kitus standartinius terminus, pavyzdžiui, talpiklių, uždarų, vartojimo būdų ir metodų. Standartinius terminus lietuvių kalba tvirtina Valstybinė vaistų kontrolės tarnyba ir aprobuoja Valstybinė lietuvių kalbos komisija. Jie skelbiami Valstybinės lietuvių kalbos komisijos terminų duomenų bazėje. Vaistų pavadinimai. Ant kiekvieno vaisto pakuotės matome sugalvotą pavadinimą. Tai yra pavadinimas sugalvotas farmacijos kompanijos, kurios vardu įregistruotas vaistas. Jis didelėmis raidėmis. Toliau mažesnėmis raidėmis yra nurodomas bendrinis pavadinimas. Bendrinis pavadinimas yra tarptautinis prekės ženklų neregistruotas pavadinimas. Jų sąrašą tvirtina Pasaulinė sveikatos organizacija ir atitikmenų lietuvių kalba sąrašą skelbia Valstybinė vaistų kontrolės tarnyba, kur susirasti matome nuorodą apačioje. Jeigu tarptautinio prekės ženklų
neregistruoto pavadinimo nėra. Bendrinis pavadinimas yra pavadinimas Europos farmakopėjoje. Jeigu ir ten nėra, tai cheminis pavadinimas. Tam, kad būtų paprasčiau, nesipainiotume, dar pasakysiu, kad tarptautinis prekės ženklu neregistruotas pavadinimas neretai sutrumpintai vadinamas INN, tai yra šiek toks žargonas, tai yra angliškų žodžių International Non-Proprietary Name santrumpa. Vaistų negalima painioti su maisto papildais. Maisto papildai yra koncentruoti maisto ir kitokių medžiagų, sukeliančių mitybinį arba fiziologinį poveikį šaltiniai. Atkreipiu dėmesį, mitybinį arba fiziologinį, o ne farmakologinį. Ir čia nieko nekalbame apie tai, kas yra vaisto apibrėžime. Čia negali būti nieko apie žmogaus ligų gydymą, ką daugelis supranta, bet lygiai taip pat čia negali būti teiginių ir apie žmogaus ligų profilaktiką. Maisto papildų tikslas yra papildyti normalią dietą. Jie taip pat tiekiami farmacinėmis formomis, dėl to farmacinių formų netinka vadinti vaisto formomis, kaip buvo anksčiau, nes negi pasakysime maisto papildo vaisto forma. Maisto papildo farmacinė forma, viskas tvarkoje. Ir žinant štai tokį apibrėžimą, juokingai atrodo maisto papildas aktyvinta anglis, ką žmogus valgo anglis ir reikia papildyti normalią dietą anglimis. Iš tikrųjų tai nėra maisto papildas, tai ir panašus dalykai, tai yra vaistai, kurie komerciniais tikslais tiekiami kaip maisto papildai, matyt dėl to, kad neatitinka vaistams keliamų reikalavimų. Pasikartoju, teiginiai apie ligų gydymą arba profilaktiką, organizmo fiziologinių funkcijų sugrąžinimą, koregavimą ar modifikavimą neprivalo būti įrodyti, kai kalbam apie maisto papildus ir jie yra nelegalūs. Šitie 6 kriterijai, kurie įrašyti paryškintų šriftu apačioje ir mano ką tik paminėti, yra ir vaisto sąvokoje. Maisto papildų farmakologija nenagrinėja. Maisto papildai skirti mitybai papildyti, bet ne farmakologiniam poveikiui sukelti. Vis dėlto reikia pažymėti, kad pasitaiko atveju, kai produktas, kurio veiklioji medžiaga ta pati, gali būti ir kaip vaistas, ir kaip maistas. Pavyzdys yra vitaminas C ir tai yra natūralu, jis yra būtinas maisto komponentas ir taip pat vartojamas šiais laikais retai ligai skorbutui gydyti. Yra panašių pavyzdžių ir su kitais vitaminais. Vaistų informacija. Pagrindinis vadovėlis studijuojant farmakologiją yra nurodytas literatūros sąraše, tai yra Lippincott Illustrated Reviews Pharmacology, jau turime 8 leidimą. Kai kuriomis temomis ten informacijos yra šiek tiek mažoka, tokiais atvejais tenka atsiversti Bertramo G. Katsung Basic and Clinical Pharmacology. O štai informacija, kuria turi vadovautis sveikatos priežiūros specialistai. Tai yra preparato charakteristikų santrauka. Pakuotės lapelis yra skirtas vartotojams neturintiems medicininio išsilavinimo. Jis parašytas paprasta kalba, kad žmonės be specialaus išsilavinimo sugebėtų rasti informaciją, ją suprasti ir tinkamai panaudoti, tai yra vartoti vaistą taip, kaip ten nurodyta. Štai nuorodos į interneto svetainės. Europos komisijos, ten yra Europos komisijos užregistruoti vaistai, beje, ta pati informacija skelbiama ir Europos vaistų agentūros interneto svetainėje, kadangi Europos vaistų agentūra atlieka ekspertizę, o Europos komisija užregistruoja
reiškia, tai tie patys vaistai su ta pačia informacija. Toliau, valstybinė vaistų kontrolės tarnyba savo interneto svetainėje skelbia savo užregistruotų vaistų informaciją ir visos nacionalinės agentūros Europos Sąjungoje, taip pat ir Jungtinėje karalystėje, skelbia savo šalyse patvirtintą vaistų informaciją. Čia yra įdėta nuoroda į Jungtinės karalystės informaciją dėl tos priežasties, kad daugelis mūsų mokame angliškai. Gaila, kad jie padarė šitą duomenų bazę mokamą, tik tai ribotą kiekį vaistų informacijos galime perskaityti nemokamai. Deja, dažnai nutinka taip, kad sveikatos priežiūros specialistai nežino, kokia informacija privalo vadovauti, o faktų tikrintojai nežino, pagal kokią informaciją jie turi tuos faktus tikrinti. Štai minimas kažkoks informacinis lapelis. Sveikatos priežiūros specialistai, kaip jau minėjau, turi vadovautis preparato charakteristikų santrauka. Vis dėlto tai yra santrauka, tai yra svarbiausi dalykai, o visą išsamią informaciją galime rasti Europos vaistų agentūros interneto svetainėje, jeigu tai yra centralizuotai registruotas vaistas, tai yra Europos komisijos registruotas vaistas. Štai pavartykime Pfizer COVID mRNA preparato informaciją. Štai randame visai nemažai, įskaitant vaisto informaciją, EPAR, European Public Assessment Report. Ir čia informacija, įskaitant preparato charakteristikų santrauką, visomis ES kalbomis oficialiomis. O štai čia yra vertinimo protokolai. Tai yra išsami informacija, kurią Europos vaistų agentūra grindžia savo nuomonę dėl vaisto įregistravimo. Tai galime rasti kiekvienam vaistui. Pavyzdžiui, čia yra dokumentas, kuriuo Europos vaistų agentūra siūlo keisti vaisto registracijos sąlygas. Taigi, apibendrinant reikia pažymėti, kad preparato charakteristikų santrauka yra absoliučiai būtina visais atvejais sveikatos priežiūros specialistams, o norint pasižiūrėti plačiau, reikia atsiversti visą vertinimo protokolą. Vaistų kūrimas. Pagrindinės vaistų kūrimo stadijos yra ikiklinikiniai tyrimai ir klinikiniai tyrimai. Tai aptarsime tuoj pat. Čia jau matome išsamiau. Ikiklinikiniai tyrimai atliekami ne su žmonėmis. Tam, kad atskirtume nuo tyrimų su žmonėmis, mes ir turime tokį pavadinimą. Su žmonėmis atliekami tyrimai vadinami klinikiniais. Ikiklinikinius tyrimus dar galime suskirstyti į tyrimus in vitro, tai yra mėgintuvėlyje, su ląstelių sistemomis, mikroorganizmais, audiniais ir taip pat ikiklinikiniams tyrimams priklauso tyrimai su gyvūnais. Iš tiesų, prieš bet kokią veikliąją medžiagą skiriant žmogui, būtina kiek įmanoma įsitikinti jos saugumu. Toliau klinikiniai tyrimai, tai tyrimai su žmonėmis. Jie turi 4 fazes, tačiau 3 atliekamos iki registracijos, o 4 vyksta jau vaistą užregistravus ir pateikus į rinką. Kaip matome, po to, kai vaistas įregistruojamas, jis vadinamas inovaciniu, jeigu tai yra nauja molekulė. Toliau vyksta 4 klinikinių tyrimų fazė, apie tai pakalbėsime vėliau.
Taip pat vykdomi neintervenciniai tyrimai. Nuo intervencinių jie skiriasi tuo, kad vaistai vartojami tokiomis sąlygomis kaip užregistruota, tai yra toms pačioms indikacijoms, tomis pačiomis dozėmis ir skiriama tiems pacientams, kam užregistruota. Įtraukimas į tyrimą nepriklauso nuo įprastinio vaisto skyrimo standartinėmis sąlygomis. Ir pagaliau renkami pranešimai apie nepageidaujamas reakcijas į vaistą, kas irgi yra ypatingai svarbu, to negalima ignoruoti, apie tai taip pat pakalbėsime. O čia matome vaistų gyvavimo ciklą, tiksliau ne visą ciklą, o pradinį, tol, kol galioja patentinė apsauga. Kaip matome, iš pradžių vykdomi tyrimai, molekulių paieška, tiek natūralių, tiek naujų molekulių sintezė, modifikavimas tų molekulių, kol atsiranda junginiai, kurie yra teikiantys vilčių. Sukuriamas preparato kūrimo projektas, kuris trunka, kaip matome, 5-6 metus ir ten jau priklauso mūsų minėti tyrimai ikiklinikiniai, in vitro, su gyvūnais ir taip pat klinikiniai su žmonėmis. Toliau yra registracija, kurią atlieka vaistų įgaliotosios institucijos, pateikimas į rinką ir tolesnis jau egzistuojančių preparatų tobulinimas. Tai po pateikus rinką, kaip minėjau, vykdoma 4. klinikinių tyrimų fazė, paaiškėja nauji saugumo duomenys, tenka vaisto vartojimą apriboti, kartais atsiranda galimybė vaistų vartojimą išplėsti, ta prasme atsiranda naujas dozavimas, naujos indikacijos arba atsiranda galimybė vartoti vaistą toms žmonių grupėms, kurioms anksčiau nebuvo galima. Tačiau taip pat reikia pažymėti, kad neretais atvejais gavus naujos informacijos apie naudos ir rizikos santykį, vaistus tenka pašalinti iš rinkos. Čia pat reikia paminėti, kad vaisto naujo sukūrimas kainuoja iki $1 milijardo. Reiškia, farmacijos kompanijos tam, kad būtų suinteresuotos, turi galimybę atgauti investuotus pinigus, tam reikalingi intelektinės apsaugos laikotarpiai. Tai yra patentinė apsauga, patentuoti galima iš esmės viską, kad ir indikaciją ar veikliąją medžiagą. Ir taip pat yra vadinama duomenų apsauga. Duomenų apsaugą kontroliuoja vaistus registruojančios institucijos. Ir dėl duomenų apsaugos po inovacinio vaisto įregistravimo generinis gali būti pateiktas į rinką praėjus ne mažiau kaip 10 metų. Toliau matome klinikinių tyrimų sąvoką. Tai yra su žmonėmis atliekami vaistų saugumo ir veiksmingumo tyrimai, siekiant nustatyti, patvirtinti ar patikrinti klinikinį ir arba farmakologinį poveikį, nustatyti nepageidaujamas reakcijas ir ištirti farmakokinetiką. Iš principo, kai kalbam apie farmakologinį poveikį, tai kalbam apie veikimo mechanizmą, kas dėl to atsitinka, tai yra farmakodinamika ir su tuo susijusias klinikinės indikacijas. Kitaip sakant, vaisto naudą didžiąja dalimi. Toliau nepageidaujamos reakcijos, tai yra tai, ką negero vaistai gali padaryti, nenorimas, nelaukiamas, kenksmingas atsakas į vaisto vartojimą
Ir pagaliau farmakokinetika, reiškia vaisto judėjimas ir pokyčiai organizme. Pirmojoje klinikinių tyrimų fazėje dalyvauja nedidelis sveikų savanorių skaičius. Taip pat gali dalyvauti tam tikros specialios žmonių grupės, pavyzdžiui, sergantys inkstų ar kepenų nepakankamumu. Norėčiau pažymėti, kad šioje fazėje nedalyvauja tikslinė liga sergantis ligoniai. Reiškia, tie žmonės, kurių ligai gydyti vaistas kuriamas, čia nedalyvauja. Išimtis galėtų būti vaistai, kurie yra labai toksiški ir skirti sunkioms ligoms gydyti, nes sveikiems savanoriams būtų neetiška jų skirti. Tuo tarpu sunkiomis ligomis sergantys žmonės gali iš tokių vaistų tikėtis naudos, reiškia situacija yra kitokia. Suprantama, kadangi klinikinių tyrimų pirma fazė yra tas laikas, kai žmonės pirmą kartą gauna tam tikrą veikliąją medžiagą, tai tam tikra rizika visada yra neišvengiama ir būtina ištirti viską, ką tik įmanoma ištirti, nes tai pirmas kartas, kai preparatas patenka į žmogaus organizmą. Reiškia, renkame informaciją apie saugumą, poveikį, farmakokinetiką, sąveiką ir kas tik įmanoma. Nepaisant to, svarbiausias klausimas yra, ar vaistas saugus. Į šį klausimą būtina atsakyti tam, kad būtų galima nuspręsti, ar jo galima skirti didesniam žmonių skaičiui, kadangi antroje klinikinių tyrimų fazėje paprastai dalyvauja šimtai tiriamųjų, skirtingai nuo pirmos, kur dalyvauja 10, šiek tiek daugiau, šiek tiek mažiau. Į antrąją klinikinių tyrimų fazę įtraukiami pacientai, kurie serga liga, kuriai skirti vaistas kuriamas. Tai tarsi hipotezės kūrimo stadija. Galbūt tie vaistai galėtų būti veiksmingi. Atrenkami pacientai ir renkama informacija. Veiksmingumas, dozių diapazonas, farmakokinetika. Vėlgi, kas tik įmanoma tam, kad būtų atsakyta į klausimą, ar galima pereiti į trečią fazę. Paprastai antroje fazėje dalyvauja keli šimtai žmonių. Na, tiesa, reikia pažymėti, kad būna ir tokių atvejų, kai antra ir trečia fazė vyksta kartu. Ir pagaliau didžiausia ir plačiausia klinikinių tyrimų fazė, trečioji. Apibendrintas klausimas galėtų būti, ar jis veikia tyriant dvigubai maskuotų metodų. Aišku, tai nėra vienintelis klausimas, kaip ir tie klausimai, kurie parašyti prie ankstesnių fazių, tačiau šitas klausimas yra trečios fazės klinikinių tyrimų esmė. Dalyvauja didelis parinktų pacientų skaičius, dažniausiai bent 2-3 tūkstančiai, kai kuriais atvejais gali būti ir mažiau. Jeigu liga yra labai reta ir tokio skaičiaus surinkti neįmanoma. Ir imamasi visų įmanomų priemonių, kad būtų pašalinta pašalinių faktorių įtaka tyrimo rezultatams. Na, suprantama, kad jeigu mes darytumėm išvadą, sakykime, iš kelių atvejų užfiksuoto sveikatos priežiūros specialistų, tie rezultatai moksliškai nebūtų patikimi. Taip pat nieko nereiškia ir didesnės atvejų grupės, kaip pavyzdžiui tai, kad nuo tam tikros ligos paskiepyti pacientai rečiau fiksuojami ligoninėje susirgę tą ligą. Galimi įvairūs kiti faktoriai, mes nežinome tokiu atveju,
o kaip yra su kitomis ligomis. Ir dėl to, kad viso to subjektyvumo išvengti, atliekami vadinami atsitiktinių imčių arba randomizuoti, kontroliuojami, dvigubai maskuoti perspektyviniai tyrimai. Atsitiktinių imčių reiškia, kad pacientai, kurie atitinka atrankos kriterijus, turi vienodą galimybę patekti į tyriamąją grupę, kuri gaus tyriamąjį vaistą ar kitą intervenciją, arba kontrolinę grupę, tą grupę, kuri gauna standartinį gydymą arba nieko, kitaip sakant, placebą. Toliau tyrimas turi būti kontroliuojamas. Tai jau paminėjau, viena grupė gauna tyriamąjį vaistą, kita jo negauna, visos kitos sąlygos privalo būti vienodos. Toliau tyrimas yra dvigubai maskuotas, double blind, kas reiškia, kad nei tyriamieji, nei tyrėjas nežino, kurioje grupėje tas tyrimo dalyvis yra. Ši sąlyga yra labai svarbi dėl to, kad siekiama išvengti įvairiausių subjektyvių dalykų įtakos tyrimo rezultatams. Iš tiesų, gydytojas, tyrėjas teoriškai galėtų atlikti tam tikrus veiksmus kitaip, jeigu žinotų, kad intervencija taikoma, arba pacientas psichologiškai galėtų jaustis kitaip. Neatsitiktinai žinome apie vadinamąjį placebo poveikį, kai produktas iš išvaizdos atrodantis lygiai taip pat kaip vaistas, nesiskiriantis nei dydžiu, nei kvapu, nei forma, nei spalva, tik neturintis veikliosios medžiagos, nemažai daliai pacientų kai kuriais atvejais veikia panašiai kaip ir vaistas. Pabandykime, būna, kad žmogus patiki, kad čia migdomasis vaistas ir geriau užmiega nuo placebo susilpnėja galvos skausmas, palengvėja depresija ir taip toliau. Kitaip sakant, tyrimas turi būti dvigubai maskuotas tam, kad būtų išvengta štai tokių įtakų. Ir galiausiai perspektyvinis arba prospektyvinis tyrimas reiškia, kad fiksuojame visus duomenis nuo įtraukimo į tyrimą datos. Reiškia visų pacientų įtrauktų į tyrimą duomenis bus atkoduoti jam pasibaigus ir statistiniais metodais apdoroti. Ir dėl visų šitų reikalavimų dvigubai maskuoti, kontroliuojami atsitiktinės atrankos perspektyviniai tyrimai yra auksinis standartas vaistų saugumui ir veiksmingumui įrodyti. Jie turi didžiausią įrodomąją galią įrodymais pagrįstoje medicinoje ir tik tai jais remiantis užregistruojami vaistai. Visokiausi retrospektyviniai, taip vadinami tyrimai, daromi iš registrų, turi gerokai mažesnę įrodomąją vertę. Toliau reikėtų pažymėti skirtumą tarp inovacinių ir generinių vaistų. Inovaciniai arba originalūs vaistai yra tokie, su kuriais atlikti aukščiau aprašyti ikiklinikiniai ir klinikiniai tyrimai. Kūrimas, kaip jau minėjau, trunka ilgai, iki 10 metų, kainuoja labai brangiai, bet tai būna naujos molekulės, tai yra medicinos pažanga, tik tai čia pat reikia pažymėti, kad vis dėlto labai nedidelė naujų vaistų dalis yra tikros inovacijos, darančios esminę įtaką žmogaus ligų profilaktikoje ar gydyme. Daugelis sukelia tiesiog panašų poveikį kaip jau esantis vaistai, tiesiog
Jie turi teisę užsiregistruoti, jeigu jie nėra prastesni, tačiau esminis tikslas matyti yra marketinginis. Labai svarbu yra tai, kad jeigu pasibaigia duomenų apsaugos laikotarpiai, patentinės apsaugos laikotarpiai, tai gali rinkoje atsirasti vadinami generiniai vaistai, apie ką išsamiau kalbame farmakokinetikos dalyje. Paprastas dalykas. Juk nereikia iš naujo tirti nuo pradžios iki galo, jeigu mes žinome, kad molekulė ta pati ir jos koncentracija kraujyje panaši ir panašiai keičiasi. Ta pati veiklioji medžiaga, ta pati koncentracija kraujyje, akivaizdu, kad ir poveikis turėtų būti tas pats. Dėl to mes turime generinio vaisto savoką. Štai reikalavimai, ta pati veiklioji medžiaga, toks pats jos kiekis, ta pati farmacinė forma ir įrodytas biologinis ekvivalentiškumas. Tai yra vaistai turi panašų biologinį įsisavinamumą. Čia pat norėčiau pasakyti kelias išimtis iš šios taisyklės. Viena yra biologiniai vaistai. Biologinės medžiagos dėl žaliavos ir gamybos ypatybių turi būti ištirtos papildomai vien tos pačios veikliosios medžiagos ir to paties jos kiekio ir tos pačios koncentracijos neužtenka tam, kad pasakyti, kad poveikis bus vienodas. Vien prisiminkime baltymų išsidėstymą erdvėje, kuris gali skirtis, nors cheminė formulė atrodo tokia pati. Ir dar čia reikia pasakyti, kad yra vadinami pripažinto medicininio vartojimo vaistai, kurie remiasi literatūros duomenimis, bet ne biologinio ekvivalentiškumo tyrimais. Tokiu atveju negalime pasakyti, kad koncentracija bus iš esmės panaši ir savaime keisti vaistų pripažinto vartojimo vaistais ir atvirkščiai negalime, kadangi koncentracija kraujyje gali svyruoti visai kitose ribose, poveikis gali būti neprognozuojamas. Čia yra vieta, kurios dėja nežino Sveikatos apsaugos ministerija ir sudaro sąlygas vaistų keitimams vaistinėje, kurie gali kelti pavojų sveikatai. Gana daug kalbėjome apie klinikinių tyrimų reikalavimus, natūraliai kyla klausimas, ar visiems vaistams jie taikomi. Atsakymas yra ne. Klinikinių tyrimų reikalavimai netaikomi tradiciniams augaliniams vaistams ir homeopatiniams vaistams. Turint pagrindą manyti, kad šitų vaistų saugumas iš esmės yra geras, yra susitaikoma su silpnesniais veiksmingumo įrodymais ir sudaromos sąlygos tiems vaistams būti rinkoje, apie tai kitose skaidrėse. Tradiciniai augaliniai vaistai. Matome kriterijus. Jų vartojimo indikacijos yra apribotos. Sveikatos priežiūros specialisto stebėjimo nereikia. Tai ne taip, kad kokia nors veiklioji medžiaga, tradicinis vaistas, viskas gali būti vartojami. Ne, turi būti tik tam tikras stiprumas, tam tikra dozė ir apriboti vartojimo būdai. Reiškia, galbūt yra tradicijos vartoti tam tikrą dozę, bet tam tikrą, o ne bet kokią. Toliau yra reikalavimas 15 metų tradicinio vartojimo laikotarpis ir pagaliau turi pakakti duomenų įrodyti tą tradicinį vartojimą. Reiškia, nustatytomis sąlygomis, kaip jau minėjau, vartojimo būdas, stiprumas, dozė. Reiškia,
turi būti įrodyta, kad tomis sąlygomis preparatas nėra žalingas, o farmakologinis poveikis ir veiksmingumas, atkreipkime dėmesį, neturi būti įrodyti atitinkamais klinikiniais tyrimais, o yra tiesiog priimtini remiantis ilgalaikiu vartojimu ir patirtimi. Taip pat klinikinių tyrimų reikalavimai yra netaikomi homeopatiniams vaistams be specifinio terapinių indikacijų. Tai vaistai pagaminti iš homeopatinių žaliavų, homeopatiniais metodais ir jie skiedžiami. Yra vadinamas decimalinis skiedimas, centimalinis ir tūkstantinis skiedimas. Tai pavyzdžiui, D3 reiškia, kad motininė tinktūra 3 kartus atskiesta 10-gubai. C reiškia centimalinis, vėlgi motininė tinktūra atskiesta 100-gubai. Na ir kiek kartų, pavyzdžiui, C5 reiškia 5 kartus 100-gubai. Ir tas skiedimas vadinasi potencijavimu, tarsi stiprinimu, ką tiesą sakant, gana sunku suprasti. Homeopatija yra alternatyvios medicinos sistema, kuri remiasi doktrina, kad panašus gydo panašų. Taip sakant, medžiagos, sukeliančios simptomus sveikiems žmonėms, mažomis dozėmis šalina panašius simptomus ligoniams. Ir toliau keli kritiniai žodžiai, jokių būdų nesakant, kad homeopatija visą laiką yra neveiksminga, tačiau kai kuriais atvejais tikrai kyla klausimų, kokiu būdu visą tai galėtų veikti. Apačioje teksto iš Pasveik LT nuotraukėlė, ne tam, kad dėtis į galvą kaip gryną tiesą, o tam, kad matytume pavyzdį. Štai pavyzdžiui, 30D atskiedimas, matome jį apačioj, reiškia, kad motininė tinktūra 30 kartų atskiesta 10-gubai, 200C reiškia, kad jinai 200 kartų atskiesta 100-gubai. Ir toliau oscilokokcinas. Neįtikėtina tai, kad iš tikrųjų jo sudėtyje nėra tokių medžiagų, kurios sukeltų sveikiems žmonėms panašių simptomų, kuriems gydyti šitas preparatas skirtas. Tai yra, jis gaminamas iš ančių, tam tikros ančių rūšies, kepenų ir širdies ekstrakto.